Sveiki visi, su jumis Tortas sportas ir tęsime šių informacinių filmukų rubriką. Ir šį kartą apie kardio. Ir gal galvojate, kad nėra čia ką kalbėti, nes juk imam ir bėgam, ar ne? Bet gal sužinosite kiek daugiau. Kokį kardio tipą geriausiai rinktis, kiek jo daryti, kada, kaip derinti su treniruotėmis, su svoriais, su pasipriešinimu ir dar daugiau. Tad paklausom. Taigi pradžiai, kas yra kardio? Kardio reiškia širdis, trumpinys nuo kardiovaskulinės sistemos, kas reiškia širdies ir kraujagyslių sistemą. Kardio pratimai ar užsiėmimai, tai iš esmės bus visi pratimai, kurie pakels jūsų širdies ritmą į kiek aukštesnį nei poilsį būsenoje ir truks ilgiau nei keletą minučių. Be abejo, kardio turės daug privalumų, kaip pagerėjęs kaulų tankumas, ypač tose vietose, kurios buvo apkrautos, sumažėjusi širdies ligų rizika, kraujo spaudimo sumažėjimas, pagerėjęs kraujo cholesterolio lygis, pagerėjęs pajėgumas kasdieninėse veiklose, kaip vaikštymas, lipimas laiptais ir aišku panašiai. Ir aišku, galimas įrankis kaip riebalinės masės mažinimui, į ką labiausiai ir atkreipsime šio filmuko metu. Pirmas dalykas, kurį noriu paminėti, tai yra intensyvumas, kurį suskirstysim į 3 dalis. Tai pirmiausia yra žemas, tai nuo 2 iki 4 iš 10 apkrova, vidutinis nuo 5 iki 7 iš 10 ir aukštas nuo 8 iki 10 iš 10. Intensyvesnis kardio reikalaus daugiau pastangų, todėl atitinkamai sunaudosime ir daugiau kalorijų jo atlikimo metu. Tačiau tai nebūtinai reiškia, kad intensyvesnis kardio bus geriau, kadangi tai gali padaryti neigiamą įtaką jūsų treniruotėms, kadangi didelis kardio kiekis gali pakenkti jūsų treniruotėms su svorio dėl energijos išeikvojimo, dėl nespėjimo atsigauti ir panašiai. Todėl vidutinio aukšto intensyvumo kardio laikas turėtų būti kiek apribojamas, kad tai nepavirstų bloga įtaka jūsų kitiems tikslams. Tada aišku žemo intensyvumo kardio, kurį siūlyčiau palikti paprastiems pasivaikščiojimams, atpalaiduojančių dviračių minimų ir panašiai. Kadangi jeigu skirtumėte žemo intensyvumo kardio kaip savo pagrindinį riebalų deginimo įrankį, tai užtruktų labai ilgai, kol sudegintumėte norimą kalorijų kiekį. Ir kalbant apie laiką, galima aptarti ir HIIT, tai yra High Intensity Interval Training, tai aukšto intensyvumo treniruotė su intervalais. HIIT tai kardio metodika, kurios metu sportuojama su pagreitėjimo intervalais, kurie atliekami maksimaliu pajėgumu. Tada vadinamas poilsio intervalas, kuris atliekamas normaliu tempu ir taip kartojama. HIIT savo veiksmingumu panašus kaip treniruotės su pasipriešinimu, kadangi nors jas ir atliekant nesudeginamas didelis kalorijų kiekis, tačiau kalorijos dega dar po treniruotės iki 20 valandų dėl vadinamo EPOC efekto, tai Excess Post-Exercise Oxygen Consumption, kas paprasčiausiai sakant yra deguonies kiekis, kurio žmogui reikia, kad sugrįžtų į savo normalią poilsinę metabolinę būseną. Daugiau deguonies reiškia didesnį kalorijų kiekį sudeginimą, tačiau neįsijauskime aišku, nes EPOC efektas vis labiau suteikia papildomą 6–15% kalorijų sudeginimą. Tai jei per tas 15 minučių atlikto HIIT mes sudeginam, tarkim, ten 200 kalorijų, papildomai išpešime gal tik apie 30 kalorijų. Tai jeigu HIIT atliekamas būtent dėl sudeginamo kalorijų kiekio ir ne dėl tik taupimo laiko, siūlau apsvarstyti kitą kardio variantą. Taipogi reikėtų paminėti, kad HIIT yra gana sunkus, didelio pajėgumo, daug energijos reikalaujantis užsiėmimas, kas vėlgi gali pakenkti jūsų treniruotėms su svoriu, su pasipriešinimu. Bet bent tai užims mažai laiko, todėl puikia opcija, kai kitų galimybių nėra, o judėti reikia. Ir aišku, prieiname prie klausimo, kokį kardio pasirinkti. Siūlyčiau maišyti. Jeigu turite mažai laiko, mėgstate žiauriai išbombinti treniruotę, tai aišku, HIIT jums puikiai tiks. Jeigu mėgstate ramų, pastovaus tempo kardio, galbūt pažiūrėti kažkokį klipą, tai aišku, tada vidutinis puikiai tiks. Ir jeigu tai trunka labai ilgą laiką, galbūt einate kažkokį ilgą atstumą, aišku, žemo intensyvumo vėlgi geras pasirinkimas. Toliau kyla klausimas, kiek atlikti kardio, ne? Rekomenduočiau neperžengti daugiau nei pusės savo treniruočių laiko. Tarkime, kad jeigu sportuojate valandą, pusantros, sakykime, 3 kartus per savaitę, tai bus, sakykime, 4,5 valandos treniruočių su svoriais. Aišku, to gryno sporto su svoriu bus galbūt mažiau, nes visi apšilimai, tempimai ir taip toliau, bet tarkime, tai pusė šio laiko būtų apie 2 valandas ir 15 minučių, ne? Mano rekomendacija ir siūlymas būtų HIIT apskritai maksimaliai atlikti 2 kartus per savaitę iki 30 minučių, kad nepervargti, kad siejant su treniruotėmis su pasipriešinimu ir svoriai, sakykime, nesusidurtų tie tikslai, nepakenktų vienas kitam. Tai tarkim, vienas HIIT iki 30 minučių, 2 kartai vidutinio intensyvumo iki 30 minučių, kas bendrai valanda, ne? Ir vienas kartas žemo intensyvumo kardio iki 45 minučių. Ir sudėjus mes ir gausime 2 valandas 15 minučių per savaitę.
Ir čia aišku tik pavyzdys ta maksimali rekomendacija. Kiek būtent daryti jums to kardio, tai aišku priklausys nuo to, kokį papildomą kalorijų deficitą norite sudaryti, nes mes aišku kardio siesime su mityba. Jeigu aišku jūsų kardio yra kitas tikslas, dėl ko tai atliekate, tai aišku tada gali skirtis tie kiekiai. Tiesiog noriu apšviesti jūs, kad nedarytumėte kardio po 2 valandas per dieną, kad būtumėte šiek tiek protingesni ir derintumėte su kita jūsų atliekama veikla. Kitas klausimas, kada atlikti kardio. Ir siūlyčiau kardio atskirti nuo jūsų treniruočių su svoriais. Prieš treniruotę atliekamas kardio gali sumažinti jūsų pajėgumo treniruotės metu. Todėl siūlyčiau prieš treniruotę tik apšilti, pakelti savo kūno temperatūrą, o ne koncentruotis į kalorijų deginimą. Po treniruotės kardio iš dalies yra laiko gaišinimas. Tai bus didelis krūvis jūsų širdžiai ir jūs negalėsite atlikti kardio tokiu pačiu pajėgumu. O kodėl tai laiko gaišinimas? Todėl, kad po treniruotės jūsų širdies ritmas jau bus pakilęs. Ir atlikdami kardio jūsų širdies ritmas greitai užkils ir jums reikės mažinti intensyvumą. O kas bus, jeigu intensyvumas sumažės? Aišku, sudeginsite kur kas mažiau kalorijų. Tai reiškia, kad atlikdami kardio po treniruotės jūs sudeginsite kur kas mažiau kalorijų per tą patį laiką, nei atlikdami kardio kitų metų atskirai, nes jūsų pajėgumas bus mažesnis. Todėl ir siūlau atlikti kardio atskirai nuo jūsų treniruočių su svoriais. Aišku, jei nėra kito laiko, jums tinkamo laiko, kitų dienos metų ir panašiai, tada aišku atliksite tada, kada galėsite. Bet aišku, geriausiai būtų tokiu atveju po treniruotės, išgėrus kokteilį ir panašiai, kad tarpas nuo valgio prieš sportą iki planuoto valgio po sporto neprailtų ir nepasiektų 4-6 valandų tarpą. O kaipgi žinoma 10 000 žingsnių per dieną taisyklė? Į šią taisyklę rekomenduočiau pažvelgti iš 2 pusių. Pirmoji, tik kaip bendros aktyvumo paskatos, kad būtumėte aktyvesni kasdien, daugiau judėtumėte ir mažiau bambėtumėte. O kita, jeigu jau savo norite rimtai nustatyti šią 10 000 normą kasdien, rekomenduočiau tos 10 000 žingsnių surinkti ne per dieną vaikštant ten nuo lovos iki šaldytuvo, ar ten salėje nuo treniruoklio iki kito treniruoklio, bet surinkti šios žingsnius vaikštant tempu, kad ir einant, sakykime, ant bėgimo takelio, vidutiniu tempu, ar kai oras gražesnis kažkur ten, sakykime, parke, tai gali būti tiesiog pasivaikščiojimas, dviračių važiavimas ar tiesiog panaši veikla, kad jūsų širdies ritmas būtų pakeltas maždaug 70% maksimalaus širdies dažnio. Kitaip sakant, kad tie žingsniai būtų uždirbti aktyvūs, nesurinkti pasyviai, kaip sakyti, dienos metu. Bičiuliai, kiek išsiplėtėm, bet manau, kad vienam video informacijos pakaks. Jeigu dar bus aktualu apie kitas kardio detalės, aišku, palikite klausimų ir aptarsim. Nepamirštam paspausti laiką, pasidalinkite su kitais draugais, kad išgirstų šią informaciją ir jeigu turite draugų, kurie pastoviai atlieka kardio kelias valandas per dieną ar panašiai, taginkite, tegu išgirsta šią informaciją. Aišku, jeigu turite kitų ramybės neduodančių klausimų, drąsiai juos palikite komentaruose ir aptarsime kitose video filmukuose. O šiam kartu tiek. Iki.